Ir svečiuose turim Energetikos ministerijos atsinaujinančių energijos išteklių ir efektyvumo skyriaus vedėją Viktoriją Sankauskaitę, kuri mums daugiau papasakos apie šią, iš tikrųjų, Lietuvai ir ypač mums, jauniems žmonėms, labai svarbią temą, kadangi atsinaujinančių energijos išteklių energetika yra iš esmės ne tik ateities, bet ir dabarties energetika. Ir apie tai, kas vyksta Lietuvoje, ko galime tikėtis ateityje, papasakos daugiau Viktorija. Ant stalo turite klausimus, kuriuos esam gavę šitai paskaitai. Tai daugmaž paskaita bus pagal tuos klausimus ir jeigu kažkokie dar pamastymai ir neaiškumai kyla, tai galite iš karto klausyti drąsiai ir bandysim įsigilinti ir atsakyti visus klausimus, kokie tik tai kils šitą temą. Tai iš karto žodį perduodam Viktorijai. Prašau. Ačiū. Kiek suprantu, nemažai esate girdėję apie tą temą iš kitų šnekėtojų, ir asociacijų, tiek verslo, aišku, stebite ir žiniasklaidą. Galbūt pristatysiu trupučiuką kitą pusę. Pavyzdžiui, nemažai statistikos, oficialių duomenų, kuriuos turime. Skaidrės niekada nededu daug teksto, tiesiog bandysiu komentuoti, jeigu kyla klausimų, iš tikrųjų, iš karto klausti. Visada galima pasakyti daug daugiau negu ten parašyta. Stengiuosi ruoštis pagal jūsų klausimus, kažko aišku pritrūks, tai vėl klausti, nes ne viską galime visą jums parodyti. Kadangi pagrindinės temas prasačiuosi apžvelgti, tai šiek tiek pašnekėsiu apie bendrus atsinaujinančių išteklių naudojimo rodiklius. Tai yra, kaip žinom, Europos Sąjungos yra iškeltas atsinaujinančių išteklių dalies suvartojimo energijos sąnaudoje tikslas. Elektros energijos tikslas yra tik nacionalinis, direktyva jau mums neiškėlė. Šiek tiek apie skatinimo priemonės pagrindinius teisės aktus ir galimus paramos būdus. Trumpai apie atsinaujinančių energijos išteklių potencialą, kadangi buvo šių klausimų, išskirsiu esminius aspektus, kodėl nesuėjo dažnai tie skaičiai apie jį šnekant. Plačiau pašnekėsiu apie elektros energetikos sektorių, apie turimą situaciją ir mūsų planus. Taip pat apie šilumos ūkio sektorių buvo klausimų ne tik apie atsinaujinančių išteklių naudojimą jame, bet ir apie energijos vartojimo efektyvumo didinimą, kas yra numatyta mūsų visuose strateginiuose dokumentoje. Tuose bei labai trumpai apie atsinaujinančių energijos išteklių naudojimą transporto sektoriuje, tai yra biodegalų naudojimą. Pradžioje, kalbant apie bendrus rodiklius, jau galima numatyti preliminarius 2011 metų duomenis, nors oficiali statistika būna tik tai vasaros pabaigoje ir tai mes esame viena arčiausiai šią statistiką skelbiančių Europos Sąjungos šalių, kuri būna tik tai metų pabaigoje. Taigi 2011 metais atsinaujinančių išteklių dalis bendrajame galutiniame energijos suvartojime siekia 19,7%. Mūsų tikslas, kaip žinome, yra 23, paskui šiek tiek pakomentuosiu tą skaičių, iš kuris gavosi, nes žiniasklaidoje labai dažnai mes kaltiname, kad privertėm statistikos departamentą perskaičiuoti 5% ir padidinti dirbtinai tą dalį, kas tikrai nebuvo, bet taip šiek tiek vėliau. Elektros dalis jau pasiekė 12,6% ir pernai metais žymiai daugiau nei visais ankstesniais metais, ten dvigubai daugiau, pagamino vėjo elektrinės. Pernai metais pagaliau pradėjo veikti keletas labai stambių parkų, kur galia apsūmė 30-40 MW ir be abejo tai jau davė labai rimtą efektą. Kodėl pradėjo veikti tik dabar, nors leidimai buvo išduoti dar 2006 metais. Vėlgi tai rodo, kad ne tik institucijos stabdo, o patys projektai yra sudėtingi, dideli, reikalauja pakankamai rimtos ir plėtotojų patirties, be abejo, ne tik finansavimo. 2020 metais tikimės, kad atsinaujinančių dalis elektros darys 20%. Turbūt nekartą matėte skaičių 21, tai buvo skaičius iš mūsų nacionalinės atsinaujinančių energijos išteklių plėtros strategijos, tačiau atsinaujinančių išteklių energetikos įstatymas įsigaliojęs gegužę vis tik šiek tiek nuleido tą tikslą iki 20. Kitimas iš tikrųjų pakankamai vangus yra paskutinius 8 metus. Čia vėl vidurinės, kaip minėjau, kas atsitiko su duomenimis, kuomet mes teikėm duomenis rengiant atsinaujinančių išteklių direktyvą. Galvota, kad 2005 metais atsinaujinančių dalis siekia 15%. Negalvota, iš tikrųjų tai buvo normalūs statistiniai duomenys, gauti pagal to meto metodiką. Ir tai buvo nustatytas 23 metų tikslas.
Tačiau praeitais metais gavęs papildomas lėšas, jei neklystu Europos Sąjungos finansavimus, statistikos departamentas atliko papildomą tyrimą, kur buvo įvertintas atsinaujinančių išteklių naudojimas namų ūkiuose. Tai yra, paprastai sakant, malmas. Tas parodė, kad mes 90 metais turėjom gerokai daugiau atsinaujinančių negu galvojom. Ir mūsų prašymų buvo atlikti skaičiavimai atgal, tai yra iki 2004 metų. Tai parodė, kad 2005 metais mes apsirikom apie 2%, o dabar tas skirtumas yra apie 3%. Koks bus to efektas, kadangi atsinaujinančių direktyva įpareigoja teikti atsinaujinančių energijos išteklių plėtros planus kas 4 metus. Pirmasis buvo pateiktas 2010 metais, be abejo, atnaujinant planą, visus tos duomenis turėtume įvertinti, perskaičiuoti ir tikrai nieko nepaminėsime, bus tai ko gero tikslas koreguojamas, tai vėlgi čia ir matematika, ir skaičiavimai galbūt šiek tiek pasiskirstas gamybą prognozuojamų tarp išteklių. Tai yra niekas nieko nebandė gauti, o turim pakankamai jų nemažai. Europos Sąjungoje mes tikrai nesame kažkur gale, sakyčiau, šiek tiek aukščiau nei vidurkis, aš gaila nepadariau tokios skaidrės. Mus lenkia tos šalys, kurios gerokai anksčiau pradėjo plėtoti atsinaujinančių išteklių energetiką. Čia aišku galim paminėti visų pirma, kas pirmas ateina į galvą, Vokietija ir Danija, taip pat Švedija. O mes esame taip ir visi tie, kurie pradėjo gerokai vėliau mes atsiradome ir Europos Sąjungoje. Šiek tiek apie skatinimą, kaip minėjau, gegužėje įsigaliojo atsinaujinančių išteklių energetikos įstatymas. Tai jau buvo remtas, nesumeluos, 2 metus, kadangi tai yra be galo platus dokumentas apimantis visus energetikos sektorius. Tai yra tiek elektros, tiek šilumos gamyba, liečia ir namų ūkius. Susieja labai daug interesų, labai daug sričių. Iki tol atsinaujinančių išteklių naudojimo reglamentavimas buvo labai fragmentuotas ir nenuoseklus. Galbūt kiek daugiau buvo, kiek išsamiau buvo aprašytas elektros sektorius, tuo tarpu, kalbant apie šilumos ūkį, namų ūkį ar biodegalus, tai iš tikrųjų buvo vienas kitas sakinys atskiruose teisės aktuose. Ir dabar mes pagaliau turim vientisą teisės aktą, aišku, įpareigojusi mus parengti 40 įstatyminių teisės aktų, kuriuos dabar rengiam. Tačiau tai, manau, tai yra didelis žingsnis, nes jis padėjo išspręsti labai daug netikslumų ir neaiškumų, kurie buvo iki šiol. Galimi paramos šaltiniai čia daugiau vėlgi yra tai, kas apskritai paskutinius 8-10 metų, kiek atsinaujinantys ištekliai plėtojami ir reglamentuoti Lietuvoje, buvo naudojama. Pirmas, ką norėčiau paminėti, yra Europos Sąjungos struktūrinė parama. Tai yra pagrindinė paramos priemonė šilumos ūkio sektoriuje. Kadangi šilumos ūkio sektoriuje yra labai sudėtinga, būtent dėl mūsų reguliavimo ir vienodaros ypatumų daryti kažkokį skatinimą tarifą ar kažko to, kad yra pagrįsta tiesiog parama investicijomis. Daugelis projektų buvo finansuojami 50% iš Europos Sąjungos struktūrinės paramos lėšų ir taip atsirado didžioji dauguma Lietuvoje veikiančių biomasės katilų, taip pat kogeneracinių elektrinių, kurių dėja biomasės dar neturim daug. Lietuvos kaimo plėtros programa tai buvo trumpas bandymas 2010 metais, kuomet Žemės ūkio ministerijos administruojamos lėšomis, per nacionalinę mokėjimo agentūrą buvo bandyta finansuoti elektrinės iki 250 kW galios. Na, sėkmė ar nesėkmė, bet aiškiau, kad daug dalykų yra neaiškių. Taip baigėsi teisminiais procesais ir dabar jau yra sprendimai, daugelis jų gauna paramą ir vis tik bent jau dalis tų projektų tikrai vyksta. Mažas elektrinės, tai yra mažas vėjo jėgainės, kurias pagrinde statosi ūkininkai, mažas hidroelektrinės ir viena kita saulės elektrinė, jie turi statistiką būtent iš tos priemonės. Lietuvos aplinkos apsaugos investicijos fondas tai pakankamai nestabili priemonė, tai yra aplinkos ministerijos administruojama priemonė, į kurią patenka lėšos iš šiltnamio efektą mažinančių dujų vienetų pardavimų. Kasmet yra tik suderinama sąmata, jei neklystų, prieš 3 metus buvo finansuota šiek tiek biokuro katilų projektų, tas numatoma ir dabar. Tačiau vėlgi tenka skirstyti lėšas tarp energijos vartojimo efektyvumo ir atsinaujinančių, taigi kasmet gali skirti šiuo metu
atsinaujantiems priemonių nei 11 metais, nei 12 nėra numatyta. Gali būti, kad šiek tiek lėšų bus skirta atsinaujinčių diegimui daugiabučiuose ir vienbučiuose gyvenamuosiuose pastatuose. Tai kalba būtų galbūt apie saulės kolektorių įrengimą, geoterminio šildymo sistemų įrengimo, pavyzdžiui, yra dabar nedisponuoja šiandien, aš dar kartą nuskambėjo vienas projektas Alytuje. Vėlgi tos paaiškės artimiausius mėnesius, kadangi sąmatos šio fondo ir tvirtinimo Seime. Mokesčių lengvatos daugiau susijęs su įmonėmis, aplinkos taršą reglamentuojantis teisės aktai leidžia įmonėms pasinaudoti mokesčių lengvata. Tuo atveju jos yra įgyvendinamos taršos mažinimo priemonės. Atsinaujinančių išteklių naudojimas daugeliu atveju yra pripažįstamas taršą mažinančia priemonė, nes tu nedegindamas dujų ar mazuto tiesiog neišmeti to CO2. Biodegalų gamybos plėtros finansavimas tai yra Žemės ūkio ministerijos veikla, yra gamintojams kompensuojama iš valstybės biudžeto lėšų dalis žaliavų kainos. Ir ko gero, tai apie ką daugiausiai šnekama yra fiksuoti elektros energijos supirkimo tarifai. Jie yra pagrindinė priemonė, pritaikoma, kaip minėjau, daugiau 10 metų. Tiesa, įstatymas šiek tiek pakeitė tą sistemą. Dabar elektrinės, kurių galia didesnė nei 30 kW, turės laimėti tą tarifą aukcione. Taigi galima suprasti, kad iki 30 kW sąlygos yra pakankamai geros. Na, be abejo, iki 30 kW mes galim kalbėti apie saulę, tai labai mažai tokie bioprojektinės įsaktinės tiesiog yra labai brangios, kad instaliuotas galios vienetą. Galbūt viena kita hidroelektrinė. Taigi, pasistačius tokią elektrinę, jau gavus leidimą gaminti, yra garantuojamas fiksuotas elektros energijos supirkimo tarifas 12 metų. Šioms mažoms elektrinėms prijungimas prie tinklų yra nemokamas. Tuo tarpu visoms kitoms didesnėms, kaip minėjau, tarifą reikia laimėti aukcione. Laimėtojų bus pripažįstamas. Kainų komisija jau yra nustačiusi lubas. Visi dalyviai siūlys kiek įmanoma, kiek jie ekonomiškai telpa mažesnį tarifą ir laimėtojas bus mažiausių tarifų siūlytojas. Ir šiems gamintojams yra prijungimas nemokamas, tai taikoma nuolaida priklausomai nuo jų instaliuotos galios. Buvo užduotas klausimas, kokiams generatoriams dar nereikia leidimų. Leidimų reikia visiems. Ir tą labai aiškiai pasakė, taip pat ir naujos redakcijos elektros energetikos įstatymas įsigaliojęs mėnesio bėgyje, jei neklystu. Kuomet buvo dar patikslintas lyginant su senąja redakcija elektros energijos gamintojo apibrėžimas ir gamintojo laikomas asmuo besiverčiantis elektros energijos gamybos veikla ir turintis leidimą šiai veiklai. Taigi jokio interpretacijos čia būti negali. Jau gamini, tu turi turėti leidimą. Kalbant apie tarifų dydžius, ką tik prieš mėnesį jie buvo pertvarkyti. Pirmą kartą labai aiškiai diferencijuoti ne tik pagal išteklių rūšis, bet ir pagal įrengtąsias galias. Kaip matom, intervalų tarp mažiausiai elektrinių, kur yra tas didžiausias tarifas ir didžiausias, kur yra mažiausias tarifas, yra pakankamai dideli. Sąlygos daugeliu padidėjo ryškiai, padidėjo biomasės ir biodujų tarifas. Šiek tiek hidroelektrinių vėjo sąlygos turėtų pagerėti mažosioms ir iki 350 kW elektrinėms. Saulės situacija pakankamai sudėtinga, nes iki tol buvo tarifas diferencijuotas tik tai pagal galią, o dabar kainų komisija išskiria du elektrinio tipus. Tai yra integruotus į pastatą ir neintegruotus į pastatą. Integruotos jie pavadino elektrinėmis, kurios yra neatsiejama pastato konstrukcijos dalis. Ir jos turi tikrai labai gerą tarifą, tai yra litas 80, o dar pernai tos mažos elektrinės tai yra litas 60. Matom didžiulį antkulį. Leidimų, prašymų leidimams, sakytim, svyruoja skaičius per dieną registruojamų ministerijų, kadangi mūsų skyrius užduoda nuo 5 iki kokio 30. Tai reiškia, verslas turbūt yra labai neblogas. Problemos, ko gero, kiek teigia investuotojai yra su bankais, nes kol kas jie dar nėra pasiryžę skolinti saulės energetikai.
Tiesiog galbūt reikia projektų patirties. Kažkada lygiai tas pats buvo ir su vėjo energetika, bankai žiūrėjo labai gyvai. O dabar, eilę metų tyrimai skelbia, kad Lietuvoje nėra saulės ir jos negali būti. Tai kad, bankas nori matyti užtikrintą projektą ir jiems neužtenka tos garantijos įstatymai 12 metų. Aš manau, kad kai matysim kelerius pirmus metus jau veikiančių projektų, ta situacija pasikeis. Bankai visada atsargus, jie niekada nepraloš. Bet jeigu projektas vyksta, reiškia kažkoks finansavimas ir žandas. Taip, atsinaujinančių išteklių potencialas šitiem aktyvo klausimo, kiek teoriškai vis tik elektros energijos galima pagaminti iš atskirų išteklių. Čia galima rasti labai įvairius ryšius literatūroje. Yra du dalykai, vadinamasis techninis potencialas ir ekonominis potencialas. Techninis, tai sakykime, kiek teoriškai, techniškai iš kiekvienos rūšies gali pagaminti. Tarkim, sudeginęs visą biomasę, kur yra, apstatęs visą teritoriją vėjo jėgainėmis, ar visą teritoriją saulės elektrinėmis. Ir darant tokį vertinimą, visiškai nekreipiamas dėmesys į tai, koks bus ekonominis efektas, kiek padidės tarifas, kaip pasikeis mūsų kraštovaizdis ir taip toliau. Tai vadinama techniniu potencialu. Tačiau, ko gero, racionalesnis skaičius ir dažnai naudojamas yra ekonominis potencialas, kuris gaunamas sudėtingo, ilgo ekonometrinio modeliavimo metodu. Mes taip pat turėjome 2010 metais labai didelę energetikos studiją. Dar kartą buvo vertinti potencialą net kaip pagal atskiras savivaldybės. Ir čia yra vertinami būtent tie efektai. Galima įtaka vartotojų tarifui, įtaka tinklams, daugybė techninių ekonominių parametrų, išoriniai kaštai ir taip toliau. Ir čia gauname paprastai skaičius, daugelių technologijų keletą kartų mažesnius nei mano minėtas techninis potencialas. Tiesiog parinkau keletą skaičių iš tų, kurie publikuojami. Tarkime, 1000 MW instaliuotos galios vėjo jėgainės galėtų pagaminti apie 1700 GWh elektros energijos per metus. Be abejo, tą instaliuotą galią padvigubintumėt ir tiesiog būtų rasta teoriškai, kur sustatyti, tai padvigubėtų. 1700 GWh tai yra apie 17% mūsų poreikio. Hidroenergetika, kalbant apie hidroenergetiką, tai vėlgi potencialo vertinimas labai dažnai susiduria su aplinkosauginiais klausimais, kadangi Lietuvoje įstatymų yra uždrausta statyti elektrinės ant didžiųjų upių, tai yra Nemuno ir Neries. Taip pat yra vyriausybės nutarimas, kuriuo išvardinta eilė upių ruožų, negalima statyti hidroelektrinių, nes ten gyvena koks nors žagelis skruzdėlė ar auga koks nors retas augalas. Nepaisant to, statant kiekvieną hidroelektrinę vėlgi yra daromas poveikio aplinkai vertinimas. Tas labai apriboja plėtros galimybės ir jeigu be mano minėto apribojimų, tai vėlgi būtų galima pagaminti daugiau nei 1800 GWh elektrinių, uždėjus visas apribojimus, mes gaunam daugiau nei 10 kartų mažiau. Be abejo, teoriškai didžiausias potencialas yra mūsų didžiausiose upėse ir šiek tiek didesnis tos ruožus, kur plėtra apribota. Ir čia, aišku, sunku tikėtis, kad kažkas pasikeistų. Praktika beje Europos Sąjunga yra įvairi dėl tų hidroenergetikos plėtros apribojimų. Kai kuriuose šalyse yra visiškai pasitikima pačiais plėtotojais ir tiesiog prieš hidroelektrinę statant yra daromas poveikio aplinkai vertinimas, kuris ir parodo, leistina toje vietoje ar ne, ir jokio apribojimų nėra. Kitose yra lygiai taip kaip pas mus, išvardintos vietos, kur to daryti negalima. Ir kuri sistema geresnė ar blogesnė, vėlgi aš manau priklauso nuo to, iš kurios pusės vertins. Biomasės potencialas taip pat didelis, vėlgi, kad dabar žiūrėjau, keistai panašus skaičiai, galėtų pagaminti apie 1700 GWh. Čia yra vis tai ekonominis potencialas, tikrai neskaičiuota, kas būtų, jeigu sudegintumėm visus Lietuvos miškus. Saulės energetikos vis tik žinau, kad nėra daug ekonominio potencialo, ko gero sunkiausiai prognozuojama, sunkiausiai nusakoma energetika. Mūsų strategija ir įstatymai yra skaičius 10 MW. Gal jau mus keikia, jis taip pat yra ir mano minėtoje eilėje studijoje. Kažkada buvo laikas, kada visos studijos
rodė, kad ekonominis potencialas Lietuvoje yra 0 MW saulės, nes saulės nėra. Tai galbūt, o tuo tarpu verslininkai norėtų 50 MW, tai turbūt tiesa yra kažkur per vidurį. O kalbant apie techninį potencialą, radau skaičių, kad ant visų esančių pastatų stogų, čia aš manau buvo duomenys iš registrų centro, įrengus saulės elektrinės, per metus būtų galima gauti 22 500 gigavatvalandžių elektros energijos. Tai yra šiek tiek dvigubai daugiau nei 11 metų Lietuvos poreikis, nes paprastai jis yra apie 10 teravatvalandžių. Pats maksimumas, kas yra buvęs Lietuvoje, pramonės augimo metu, tai buvo 14. Aišku, tai yra visiškai teorinė galimybė ir, tarkime, jeigu taip jau tas elektrinės įsirengus, aš nežinau, ką mes darytume šaltą žiemos vakarą. Čia elektros energija. Čia elektros. Ir šiek tiek plačiau apie elektros energetikos sektorių. Klausimuose buvo minėti tai mūsų strategijos dydžiai, tačiau aš labiau norėčiau akcentuoti būtent įstatymą, iš išteklių energetikos įstatymų dydžius, nes galiojantis teisės aktas yra galiojantis, vis tiek strategija bus tikslinama pagal įstatymą, o nacionalinė energetikos strategija vis tik dar yra projektas, kurio dar kartą svarstys Seimas, tai galbūt geriau remtis galiojantį teisės aktų. Biomasei įstatymas nustatė patį ambicingiausią šitos tikslą, tai 355 MW elektros galintis 20 metais. Biomasė čia reiškia biodujas ir kietąjį biokurą, ne tik kietąjį biokurą. Dabar dydis yra pakankamai menkas, tai 49, iš kurių 15 MW yra biodujos likusi dalis kietoji biomasė, kurios vis tik pagrindas, beveik visa ta galia yra Vilniuje viename renginiuje. Visi kiti yra pakankamai smulkūs megavatų ar 2 MW dydžio renginiai. Biodujų elektrinės šiai dienai, ko gero, pirmauja sąvartynų dujas naudojančias elektrinės, nes, tarkim, vertinant projekto kaštus ir tos gaunamos elektros energijos savikainą, tai ko gero yra pigiausia statyti biodujų reaktorių iš mėšlo siloso. Paprastai kainuoja žymiai daugiau, bet tik tenka konsultuoti su ekspertais. Daugiau tų sąvartynų elektrinių jau nebeturėtų atsirasti, nes tiesiog nebėra to potencialo ir tinkamų tam sąvartynų. Taigi labiau tikėtina, kad sąvartynų atliekos bus degintos ateityje, jeigu aš tikiuosi, kad tie projektai, kurie suplanuoti pavyks. Vėjo elektrinių tikslą beveik pusėjom. 2020-aisiais sausumoje turėtų būti 50 MW, šiai dienai yra veikiantis 205. Tai tik tai iki 10 MW iš jų tai yra vadinamas mažos elektrinės, tai 250 kW, visa kita tai yra didieji parkai ir sėdėstė bažnyčiai. Kaip minėjau, ko gero, tie 70-80 MW būtent ir pradėjo veikti, pasileido būtent nuo 10 metų pabaigos ir 5 metais. Taigi būtent, kadangi jie pernai veikia dar ne visus metus, o šiemet tai bus geras vėjas, mes matysim dar didesnį atsinaujinančių būtent vėjo elektros padidėjimą. Saulės energetika, kaip minėjau, įstatymas apribojo pakankamai tokių dydžių 10 MW. Tačiau ką reikia atkreipti dėmesį, į įstatymo kvotas yra neįskaičiuojamas elektrinės iki 30 kW. Taigi mes turim dabar elektrinį 30 kW nuo, 30 prašymų per dieną. Ir instaliuoti tokių elektrinių jau yra megavatas. Tai tikrai manau, nėra mažai, ypač šaliai, kur yra teoriškai netokių gera pasaulio. Tikrai yra geresnių sąlygų. Na, ką tas reiškia? Tai reiškia tiesiog, kad yra pakankamas tarifas. Ir, aišku, labai greitai pastatoma, jeigu projektas trunka, žinoma, stovą susirinkti mėnesį, turbūt ilgiau konstruktyvas važiuoja. Hidroenergetikos plėtra beveik sustabdyta Lietuvoje, didesnių tikslų nenustatysim, nebent iš esmės pasikeistų mano minėtas aplinkosaugos reguliavimas. Taigi dabar turim 127 MW įrengtos galios ir 101 iš jų tai yra sena didelė Kauno hidroelektrinė. Visa kita tai yra smulkios elektrinės ir mūsų smulkių. Taigi, tikimės, kad dar atsiras 14 MW jau 20-ųjų ir, sako, kad
daugiau ant mūsų tų ruožų, kur stratifikavimų nelabai ir sutartins. Aišku, tokia technologija kaip nepatvankinės jėgainės, čia kalba būtų apie 5 kW eilės turbūt kelias. Tikėkimės populiarės, bet vėl labai didelės plėtros tos nesudarys. 11 metais, kaip minėjau, atsinaujinti elektros sudarė 2,6 suvartojimo. Didžioji dalis, aišku, buvo pagaminta Kauno hidroelektrinėje ir vėjo elektrinėse. Visa kita gamyba yra pakankamai menka, tai yra biomasės elektrinėse, saulės elektrinėse čia beveik nesimato. Didžioji dalis į vėjo elektrinę metų kelią pradėjo veikti ir visa kita dalį sudaro kitų elektrinių pagamimo elektros energija ir importas. Importas siekia atskirais mėnesiais nuo 50% iki 70%. Metinio balanso dabar paskutiniu metu iš tikrųjų ateidavo panašu biudžetą pasitikrinti, bet tikrai buvo daugiau nei 50%. Buvo klausimas apie tai, kiek tam reikėtų rezervų. Dažnai elektrikas aš nežinau. Galiu šnekėti tik labai gyvybiai. Prie 2009 metais energetikos institutas ir Kauno technologijos institutas atliko didžiulę vėjo elektrinių plėtros galimybių studiją su labai daug duomenų, labai daug skaičiavimų ir įvairiomis prielaidomis. Jeigu įdomu, tiesiog pasižiūrėkit mūsų puslapyje bent jau santrauką ir pamatysite, kiek parametrų tą visą lemia. Įdėjau lentelę, kuri atrodo lyg ir rezultatas, ir joje galima susijęti esamą galę, įrengtą galę ir rezervo poreikį. Aš tikrai žinau, kad nenoriu meluoti, šnekėti apie elektrinės rezervus, aktyvias ir aktyvias gėlės. Kiek žinau, bus pas jūs Lidžitas, tai jiems galite pabandytis klausimus užduoti, nes perdavimas sistemos operatorius yra atsakingas už sistemos balansavimą. Jie tikrai žino daug gerų žodžių ir aš vėl galėčiau tik tai vadovauti studijos rezultatais, ar gali būti kažką, ką pasakytų mūsų technikai. Bazinės generacijos. Pati sąvoka turbūt čia žargonas, kad mastau generacija visų pirma turėtų būti. Kas tai yra? Tai yra tiesiog ta stabili ir patikima elektros energijos gamyba. Tai reiškia, kuriai turi būti būtent taip ir veikiantis šaltinis. Ilgus metus tai buvo atominė elektrinė, dieną naktį, vienodų režimų, stabiliai, nieks neatsitiks, vėsmas tos pūsti, tai saulė nešviešia vis tiek gamino. Tai būtent tokia gamyba. Prognozės, aišku, tokia turėtų tapti viską atominė elektrinė. Tokias galimybės turi Elektrėnų elektrinė, Kaunas, tokio generatorių Lietuvoje neturim. Tikėtis, kad tai būtų atsinaujintis, nebent tai būtų visiškai teoriškai. Labai didelė biomasės elektrinė. Tai tiesiog užtikrinti tiekimą tokią elektrinę stabilų biomasę ir tokio kuro ūkio aš neįsivaizduočiau. Tai, žinau, kad tikrai nežinau nei vienos šalies, kur būtų bazinė generacija iš atsinaujinančių. Aš apie vėją saulę, kurios junglinės charakteristikos apskritai didimas jau nešneku. Tai, tikėtis, kad atsinaujinančių būtų bazinė generacija. Paprastai tai yra dujinės ir atominės elektrinės. Vairuotis, visąs. Tai yra, per stabilę elektrinę. Minėjau, jūs paminėtas tiek atsinaujinančių energetikos įstatymai, tiek strategijose. Čia vadovaus šilumos tiekėjų asociacijos duomenimis pastaruosius 3 metus atsinaujinančių biomasės dalis centralizuotai tiekiamų šilumos balanse svyruoja apie 20%. Aiškaus padidėjimo paskutiniu metu nebuvo, kaip ir labai didelių instaliuotų pajėgumų per tos pastaruosius metus taip pat nebuvo. Tam tikrą impulsą atsinaujinančių plėtrai centralizuotos šilumos tiekime padarė mano minėta struktūrinių fondų parama. 2007-2013 metų periode tam skirta apie 240 milijonų litų, kurie beveik visi šiai dienai yra paskirstyti. Tai yra 75 milijonai, kurie, aišku, šiemet pateks atskiriems projektams. Iš to finansuotos tai buvo biodujų ir biokūro, kėdo ir
naudojimo projektai. Na, čia yra šiek tiek skaidrė skolinti šilumos tiekėjų, yra ambicingesnis tikslas negu pas mus įstatymė. Įstatymas numato 60%, čia yra 70%. Be abejo, į paramos priemonės galimybės paramai bus koncentruojamasi būsimame, tai yra 14-20 metų struktūrinės paramos periode. Nes ir esmės efektyvesnės priemonės nei parama investicijos šilumos ūkio sektoriuje nelabai vertinti. Tiesiog tai lemia, būtent mūsų kainodara yra, nes kiekviena investicija, jeigu įmonė investuotų pati, bent jau amortizacijos periodu per 5 metus, jie gula į tarifą. Taip kad, tikėtina, kad instaliavus tą biokurą, pirmus kelis metus vietoj džiaugsmo sumažėjusios kainos, jį didėtų, tai yra visiškai ekonomiška logika. Būtent tam ir reikalingos subsidijos iš struktūrinių fondų, tiesiog nuimti tą galimą kainos didėjimo efektą. Lietuvoje pasiskirsto, sunku net pasakyti dėsningumą, kodėl taip ar taip. Pajūryje, ko gero, pati prasčiausia situacija su biokuru. Stebint netgi biokuro kainų struktūrą. Tai pajūryje jau ir trūksta įsitraukimas. Galbūt dėl to tuose rajonuose šiek tiek ir mažiau. Tačiau kuo toliau, tuo plačiau pastebima ir biokuro importo tendencija iš kaimyninių šalių. Tikėtis, kad jo pritrūks, bent jau su dabartiniais instaliuotais pajėgumais, tai tikrai neįmanoma. Aišku, plėtra bus ir pats biokuro ruošimo sektorius pas mus yra labai dar mažai išvystas. Tai be abejo, didėjant instaliuotai generuojančių pajėgumų gali tiek šilumos, tiek elektros. Paprastai apskritai vien elektros gamybos iš biokuro nėra, tai yra generacija. Tu turi tą šilumą panaudodami naudingai, nes kitaip tai būtų išteklių švaistymas. Na, be abejo, kartu reikės tvarkyti ir tą patį biokuro ruošimo sektorių, tai aišku, daugiau atliekų išvesti iš miško, turėtų plėstis energetinių želdinių auginimas. Viskas daroma dabar, deja labai nemažai dar apvaliosios medienos nesmulkinimų į biokurą. Ypatingai žiemą, kada poreikis didesnis. Tai lemia, ko gero, ir kainų struktūra, nes biokuro kažkokios rinkos reguliavimo nėra. Kainas reguliuoja tiesiog paklausa pasiūla. Ir jeigu stebėsim tendencijas gamtinių dujų ir biokuro kainų kitimo, tai kiek brangsta dujos, tiek biokuras. Kartais jis netgi tą proporciją keičiasi ir sako brangsta tą dujų. Tikėtina, kad augant poreikiu, tai ir augant instaliuotais tams pajėgumams, tą tendenciją ryškės ir biokuras brangs. Tai biokuro plėtra pati prasidėjo apie 2000 metus. Tuo metu tas kuras buvo beveik nemokamas. Dabar, realiai tariant, nemokamas. Tai tik tai iki trečdalio, jeigu pasiseka, yra pigesnis iš gamtinės dujas. Tai, rinka daro savo. Kalbant apie energijos vartojimo ir perdavimo efektyvumą, ambicingus tikslus turim savo strategijoje. Šilumos ūkio sektoriuje yra dvi esminės galimybės mažinti energijos naudojimą. Tai yra pati vartotojų pusė, suvartojimas būstuose ir šilumos tinklai. Kažką keisti su gamyba, didinti efektyvumą jau yra labai sudėtinga, nes sparčiai artėja ta techninė riba. O šilumos tinkluose jau padaryta yra nemažai. Iš tikrųjų, nes mes paveldėjom tą tarybinę sistemą su savais tinklais, tai buvo pakankamai kiaura. Buvo tikrai investuotos pakankamai didelės struktūrinės paramos lėšos, 200 milijonų. Ir būtų įdėta, tikėtina, kad vėlgi sekančią periodą tas finansavimas išliks, nes tos problemos niekur nepasitraukia. Yra labai daug rajonų, kur vis dar labai prastos būklės. Kodėl įmonės negali pačios investuoti? Tai brangus projektai, vėlgi tas labai sukeltų kainą. Ir kalbant apie atsiperkamumus, tai kai kuriais atvejais turbūt gali netgi viršinti atsipirkimo periodas patį teorinį gyvavimo laiką. Tai labai brangus projektai, bet tuo pačiu labai dideli. Nes jeigu to nepadarai, priešingų atveju šilumą su vandeniu švaistai į aplinką. Kalbant apie pastatus, labai sunku. Strategijos paprastai rašo labai bendrą tikslą,
tačiau kai reikia skaičiuoti, kaip tas padaryta, mes dėjas atsirėmėm labai kietas metodikas ir labai greitai primesti skaičius, kur mes esame ir ką pasiekime sudėtinga. Kaip pernai Europos komisijai teikėme energijos efektyvumo veiksmų planą. Ir 10 metais pagal skaičiavimus būtent pastatuose buvo sutaupyta 670 gigavatvalandžių šilumos energijos. Viešuosiuose pastatuose, technologijų duomenys žymiai kuklesnė, tai turėtų būti 110 gigavatvalandžių. Sutaupimas 10 metais čia buvo lygintas su 2001-2005 metų vidurkiu. Tikrai sutaupimai nėra įspūdingi. Kaip žinom, labai nesiseka daugiabučių sektorėje, nes renovavimo programa būtų tik tai pavieniuose miestuose. Skaičiavus bendrus sutaupimus, kurie būtent ir buvo teikiami kaip mūsų rezultatas pagal energijos efektyvumo šiuo metu galiojančią direktyvą Europos komisijai, rasta, kad šiek tiek viršijo nustatytą tikslą, kuris sutaupė 1,8%, o ne 1,5% kaip numatyta. Gaila, bet ko gero tas atsitiko ne dėl vartojimo efektyvumo didinimo direktyvos. Mes turim labai keistą situaciją, kada buvo rengiama ir priimta 2006 metų direktyva, energijos vartojimo efektyvumo. Visas ūkis augo ir energijos sąnaudos augo visoje Europos Sąjungoje. Taigi visos tos metodikos tikrai išsamios ir labai sudėtingos padarytos, jos labai gerai veikia būtent augančiam ūkiui. Labai gerai rodė visus sutaupimus. Dabar, kada nuo 2007 metų pabaigos 8 metais visa Europos Sąjunga tariamai pradėjo labai taupyti energiją, tai yra labai krito suvartojimas, metodikos kartais rodo ką. Taigi dabar faktas, kad jos bus koreguojamas, tai yra rengiama nauja energijos efektyvumo direktyva, bet vėlgi rodo trūkumus kartais mūsų metodikų. Ir dėl to, ko gero, būtent šios paklaidos bus viena priežasčių, dėl ko galima tikėtis dar ambicingesnio energijos taupymo tikslų, negu mums kėlė iki šiol. Nauja direktyva, kuri ruošiama, yra labai griežta, labai sunki, dabar, kaip žinoma, Europos Sąjunga pirmininkauja Danija, kuri labai silpnėja. Tikisi, kad bus priimta jų pirmininkavimo metu. Ir ten bus tikrai žymiai sudėtingiau negu atsinaujinančiais. Kas būdinga atsinaujinančiai energetikai, jie neatsiperka. Tiesiog valstybės yra priverstos padaryti tokias sistemas, kad vienaip ir kitaip ir neatsiperka. Jeigu neatsipirks, nepadarysi tokios teisinės sistemos, nebus tokių skatinimo priemonių ir nesiplėtos. Apliuotis jų turi, nes turi siekti tų tikslų. Tuo tarpu energijos taupymo projektai daugeliu atveju, daugeliu sektorių turi žymiai ilgesnius atsipirkimo periodus. Kartais neįmanomai ilgus, dešimtmečius. Tarkim, renovuotas pastato stogas gali atsipirkti per 60 metų. Langai greičiau, kaip koks investuotojas būtų tuo suinteresuotas. Ir dėl to šiek tiek būtent šitas sritis stagnuoja didžiojoje Europos dalyje. Iš esmės, ką rodo praktika, energiją taupyti apsimoka tik tai pramonė, stambiai pramonė, taip pat prekybos sektoriui, kur didžiuliai pastatai, prastai projektuoti, prastai padaryti, plitos sienos ir kur iš tikrųjų kiekviena nesustatyti kilovatvalandė litras vandens neštų didelių nuostolių. Ten iš tikrųjų projektai juda be jokių paramų, jau yra matoma, kad apsimoka. Į krizės taip nebuvo. 2007 metais ir tokia sako, nieko nėra ir kalbėti gyventi projektus. Dabar patys nežinau. Šiek tiek apie transportą, tai čia galiu tik šiek tiek visos statistikos. Įstatymų ir direktyvų iškeltas tikslas yra 10% suvartojimų degalų 20 metais turėtų būti atsinaujinantys. Tai gali, tai yra biodyzelinas, bioetanolis benzinė. Dabar turim mažai. Kodėl sumažėjo? 8 metais atrodė visai neblogai, 4,3, 10 metais dėti apie 3,7. Ko gero tą lemia ir mūsų sektoriaus ypatumai. Žinom, tam tikrus ir prekybos degalų ypatumus ir statistika šitam sektoriuje pačiam departamentui suvesti yra labai sudėtinga. Šokinėja tiek pas degalų suvartojimas, tiek biodegalų
aiškinti duomenų taip pat nėra. Taigi kiek mes tikrai ir prognozuoti, ką mes turėsim paskaičiavę 11 metus, tai tikrai nedrįšiu. Labai priklauso ta dalis, aišku, nuo bendro degalų suvartojimo. Tai yra, kaip laikosi mūsų eksportas. Kada jis didėja, atrodo, kad dalis didėja, mažėja. Galbūt degalų iš Baltarusijos. Galbūt nežinau ką. Dėl šitą problemą turi. Kaip skatinama, aš minėjau, yra tam tikros subsidijos biodegalų gamintojams, bet pagrindinė priemonė tai yra perkelta ir atsinaujinančių išteklių energetikos įstatymą, tai yra prievolė maišyti biodegalus į naudojamą kurą. Tai įstatymas numatė mūsų taisyklės taip pat perkelta, kad nuo šių metų sausio 1 turi būti prekiaujama dyzelinu, kuriame yra nemažiau nei 7% biodegalų, 15 metais tie reikalavimai dar griežtės. Tai esminė priemonė, kuri beje pati populiariausia visoje Europos Sąjungoje, visos šitos duoda mažesnį efektą, kad yra privalumas maišyti ir visose degalinėse natūraliai ta dalis auga. Aišku, iškrenta tas, kas yra perkama ne Lietuvos degalinėse. Vis tiek, klausimų. Dar dėl šiukšlių deginimo jūs minėjote, tai priskiriama biomasei? Biodegraduojant, komunalinių atliekų biodegraduojant dalis yra biomasė. Tai sudaro bendra praktika yra plus minus 50% visos atliekų masės. Kas yra padaryti tokie planai, kad dėl statybos reakcijų, kurios bus deginamos šiukšlės? Tokius projektus, man atrodo, turėtų veikti vandens deginimo šių metų gale pasileidinės. Kitų metų balandį jau turėtų veikti normaliu režimu. Vilnius, kad žinau, šitas įstrigas. Kiti miestai kol kas nekalba. Fortumas yra išreiškęs ir spaudoje iniciatyvas statyti biokuro ir atliekų deginimo gamyklą. Tai yra sunkus projektai iš tikrųjų. Teko su viena įmonė Prancūzų, kuriems netrengė tokius projektus kalbėti, yra toks bendras posūkis. Ir bandykit kalbėti apie tokių deginimą prieš rinkimus. Šitie svyravimai visur yra, tas cikliškumas. Žmonės bijo ir žmonės šitoj srityje labai lengva gąsdina. Bet tai ne valstybiniai projektai, privačių žmonių? Ne, kadangi jie yra susieti su šilumos ūkiu. Tai valstybinių objektų šilumos ūkiai nėra. Tai yra arba savivaldybių, jeigu jos valdo šilumos ūkį, arba aišku gali būti visiškai nepriklausomai investuotojų, tai ateina šilumos ūkį kaip nepriklausomas gamintojas, elektrą vėlgi pardavinėja su tarybos. Minėjot, kad tarkim saulės jėgainių ypatingai bus, tarkim, prieš 30 kW reikės daryti aukcioną, ne? Visoms. Kokie bus kriterijai, pagal ką bus vykdomas aukcionas? Mažiausia kaina. Mažiausia, paprasme, Ateis su norima įsirengti eilę ir savo siūlomą kainą. O tarkim, pagal ką, pagal rajoną, pagal miestą? Regionai bus, mes esam parengę projektą, čia mes iš tų pastatymų idėjas aktų, kurie stoja, tai saulės elektrinėms yra numatytas regionas visoje Lietuvos Respublikos teritorijoje. Tai galės siūlyti bet kurioje teritorijos vietoje. O kada bus, prasme, jau, tikslus reikalavimai, taisyklės aukcionų? Patys procedūriniai reikalavimai yra nustatyti praeitų metų Liepos mėnesį, o patys regionai paaiškės, kovas jau įsibėgėjo, gal balandžio pradžios tiesiog. O dabar kaip suprasti tą integruotą į pastatą, tą jėgainę, kur geriausia? Aš irgi nežinau, kaina komisija tai nustato. Iš tikrųjų, aišku, juokauju, man atrodo, aš turiu nutarimą netgi. Aš galiu pasakyti. Vietoj stogo. Taip, geriau nepasakysiu. Tai yra kaip stogas. Stogas, stiklo paketas, sienos panelė vietoj tinko. Tokie renginiai yra brangesni, bet tas tarifas gaunasi didesnis. O dar kitas klausimas, tarkim, apie 30 kW jėgaines, dabar tarkim iki šių metų, iki naujų metų buvo prasme, kad gausi tarifas yra 63, ar ne? Ir tarkim, jeigu gavai tą tarifą 30 kW jėgainiai, dabar kur esi tos dokumentus, kurie rekomenduotų kaip, prasme, jau gavus išankstinės sąlygas statyti, ir kur rasti tos dokumentus, kurie nurodytų, kaip vyks pati statyba? Pati statyba, reikalavimai statybai. Ja. Tokių dokumentų suraštų nėra iš tikrųjų. Šituo daugiau patys
patys vyksta, tai įsijama informacijos, tai yra daug, dabar kelių firmų. Kodėl tai neviešinama? Na, aišku, konkurencijos dalykai. Pačia statyba yra taip pat keletas tipatų, kur tai primityviai aprašyta. Aš galėčiau daugiau šnekėti apie procedūrinę pusę, kurią mes vėlgi esam parengę ir aiškinam, o pati statyba kartais skiriasi. Pagrindinė tai yra verslo reikalas. Google LT šitą gali išpasakyti. Labai daug informacijos būtent apie tokius projektus galite rasti Erdintos puslapyje. Jie turi, nežinau, jei molėtų pusę važinėjant, labai neblogai demonstraciniai projektai, VB Erdinta LT. Tai ten jie išdėstė nemažai. Tai aš pagalvoju, gavai išankstinės sąlygas, ta prasme? Tada ateini pas mus leidimą. Na, kai turiu leidimą. O tada statai. Tada tau tikrai kažkas atbėga padėti, jeigu rimtai. Nu, pavyzdžiui, pats nori statyti. Pas ką reikia, ta prasme, galėtum statyti. Tarki ir statai. Ne, ta prasme, gavai leidimą, automatiškai turi kur statyti ir žinai, kaip statyti, bet tai vis tiek kažkokie yra teisiniai reglamentai, kurios turi galėtum statyti. Ne, iš ką gali statyti? Jokio techninio nėra. O kaip rengimas tada? Tavo galvo, tai yra leidimą turi ir sekai, ir tada jau sutaisi to, ko tau reikia prisijungti prie tinklų. O tada ką Bet darai? tada, kad prisijungti, tada turi patvirtinti inspekciją, valstybinė energetikos inspekcija, matuoti varžas tavo užmatavimo protokolas vyksta, nes kitaip, kiek aš girdėjau, kad negali prisijungti. Lygiai tas pats yra su imtuvais, ne tik su generatoriais. Tai yra tiesiog kaip eilinis elektros energijos gamybos renginys. Bet tos, ta prasme, ta inspekcija yra patikrinama tada, kaip rašai prašymą, nes tu iš pradžių rašai prašymą į energetikos ministeriją, kad gautum leidimą statybai. Pasiimi išankstinės sąlygas, ateini pas mūsų leidimo ir iš mūsų dingsti. Tada vyksta visa konstrukcija, pradžiai žinoma derinamos sąlygos su tinklais. Ir jau pabaigus projektą yra kreipimas į inspekciją, kada yra paruošta leidimo. Tas sulėsta ir inspekcija faktiškai greitai vyksta procesas. Sutartis yra pasirašoma po pradavimo. Su sutartim ateini į ministeriją gamybos žaidimus. Šiek tiek keisis tvarka, paprastinsime, artimiausią mėnesį galbūt įsigalios nauja būtent pamažos. Bet čia dar dėl to pačio ginčo, tai aš girdėjau, aš skaičiu straipsnį, kur žmogus, privatus asmuo, irgi ant savo stogo įsirengė labai mažos galios saulės elektrinę, prieš tai negavęs jokių dokumentų ir po to jis negalėjo niekaip įteisinti tai kaip elektrinės ir parduoti elektros energiją, todėl kad jis statė pats, neturėdamas kaip ir jokio licenzijos atestato, kad jis yra elektrikas ar jis yra ypatingo statinio vadovas. Čia kalba netgi ne apie elektrinę, kaip pačią elektrinę dalį. Čia vėlgi, ar turėsi imtuvą, ar turėsi generatorių, les tavo kažkurį vietą paraštų reikalaus. Tačiau čia yra bendri reikalavimai elektros energijos įrenginių ir įrengimų. Dėl to labai nemažą rinką dabar turi įmonės, kurios įrenginėja, taip pat yra ir tos, kurios tik dokumentus tvarko. Nes, iš tikrųjų, aišku, kada stataisi pats viskas atrodo paprasta, čia man neleidžia, bet iš tikrųjų elektros įrenginys yra elektros įrenginys. Aš dėl paramos norėjau paklausti. Man įdomu, kodėl didesnė VIAPO to viešo intereso paramos dalis atitenka dujas deginančioms elektrinėms, o ne atsinaujinantiems ištekliams. Klausimas kaip žurnalistai. Bet VIAPO truputį kitaip nustatinėjimas. Paprastai yra susidaro įspūdis, kad yra VIAPO krepšelis, kurį ateina ministras ar kažkas ir paskirsta. Nieko panašaus. Metų gale yra prognozuojama gamyba atskiros elektrinėse. Kiekviena elektrinė atsinaujinančių turi fiksuotą tarifą. Tai yra, kiek suprognozavo gamybos, dauginis tarifo, tiek yra VIAPO. Ir mes matom, kad paskutinius metus padidėjo dvigubai. Jeigu jie pagamintų daugiau, pagamins netrukus. Šiemet, kitais metais tas tikrai augs. Jie kiekvieną kartą gauna daugiau. Tai nėra krepšelio, nėra taip, kad surinkamas krepšelis po to skirtumas. Jis yra prognozuojamas ir pagal generaciją gauna faktą. Dėl elektromobilių plėtros Lietuvoje, ką galite pasakyti apie strategiją, planai? Kad atsirastų atskira strategija,
iš susisiekimo ministerijos tokių signalų negirdėjau. Tačiau dabar kaip tik pradedame rengti 3 ministerijų finansuojamą, tai yra ūkio, susisiekimo ir mūsų galimybių studija. Turėtų būti platus dokumentas, kuris užtruks daugiau negu metus, kur bus išanalizuotos galimybės labai įvairiomis kryptimis, aišku, tiek teisinė bazė. Ir paskui mes kiekviena ministerija sunešėm savo interesus, ūkio ministerija norėtume matyti galimybę detalės, tarkim, elementus gaminti Lietuvoje, plėtoti verslą. Mūsų, aišku, interesas yra įtaka tinklams, jinai didelė, tikrai yra paprognozuota, elektros tinklų operatorių papiešta, pakankamai spūdingai tas kreivas gaunas lyginas su visą generaciją. Ir, aišku, susisiekimo ministerija daugiau vertins infrastruktūros pusę. Rezultatai preliminarūs turėtų būti dar šiemet, galutiniai kitais metais. Aišku, yra daug ir privačių iniciatyvų, nemažai dirba Lesto, tiesiog analizuoja situaciją, apie kažkokį platesnį mastą šiai dienai praktiką nekalbam. Yra iniciatyvų iš įmonių įsigyti, kaip žinom, kokios 4 įkrovimo stotis yra Lietuvoje, viskas aišku skirtingos standarto. Tiesa, kažkur internete yra publikuota žemėlapis, galima atsižiūrėti standartą, girdėjau šitą irgi iš elektromobilių entuziastų. Kol kas masiškumo nesitikime. Tikėtina, kad pradžiai bus įdomis įmonės, turinčios kažką socialinės atsakomybės politiką. Yra perdirbinėjimai Lietuvoje, stabdo pagrinde, aišku, kaina. Paties automobilio kaina. Vis dar dvigubai brangesnis už tos pačios klasės automobilį. Aišku, mūsų klimatas. O kompensacijos nusimato tokių automobilių įsigijimų, nuo įmonių pradedant ir fizinės pereina? Šiai dienai kažkokių tokių labai aiškių priemonių nėra. Tačiau analizuojant mano minėto 14-20 metų periodo struktūrinių fondų reglamentus, jau yra komisijos pateikti. Ten vėlgi jau yra kryptis, kurios galėtų būti pritaikomas ir ko gero bus iniciatyvų susisiekimo ministerijos pusės. Europos Sąjungos struktūriniai fondai numato šitą paramą? Na, taip labai aiškiai ir tiesmukai tas nėra pasakyta, tačiau priemonės, kurios susijęs su transporto sektorių švarinimu, iš esmės tam tik. Nelabai norėčiau reikėti susisiekimo ministeriją, bet tiek tenka diskutuoti, tai tokios galimybės nėra tikras. Aš kalbant apie elektromobilius, yra strategija Europos komisijos. Tai vizija yra tokia, kad 20 metais kiekvieno europiečių garaže turėtų būti 2 automobiliai. Vienas elektromobilis, kitas su vidaus degimo varikliu. Taigi netgi plačias strategijas piešiant visiško pakeitimo vidaus degimo variklių nematom. Nes kol kas, kalbant apie tolimus atstumus, šaltą klimatą, kilo problemas. Gal trumpai galėtumėte aptarti pagrindinės problemas, dėl kurių kyla priešprieša tarp valstybinių įstaigų ir asociacijų atstovų iš verslo pusės dėl atsinaujinančių elektros energijos šaltinių? Ko gero, esminė problema, čia dėl nėra Lietuvos problema, labai daug tenka bendrauti tiek su garsamais vokiečių aktyvistais ir valdžios institucijomis, buvo valstijose kurį laiką. Visur yra tas pats, tiesiog verslo interesas. Asociacijos atstovauja verslo interesą. Atsinaujinančių išteklių energetika yra tikrai pakankamai perspektyvus verslas ir jų interesas yra plėsti. Tai yra didžiulė industrija visam pasaulyje. Ir aišku, kuo daugiau statoma elektrinių, tuo didesnis poreikis tos industrijos, tuo didesnis pinigai suplaukia, jeigu šnekam labai plačiu mastu. Lietuvoje taip pat. O valstybės institucijoms dėja tenka atsižvelgti ir viešą interesą. Nes teoriškai galima 100% pagaminti iš atsinaujinančių. Riepas tada būtų jau sumeluotas, už 25% buvo skaičiuota ir tai buvo lygiai 14 centų. Ir dar reikėtų jiem užtikrinti balansavimą, rezervavimą ir statyti valstybės lėšomis dujų nevyriausybinių ir antrą kruonį. Taigi, mes visada turime rasti kompromisą. O garsiai šnekėti, reikšti savo interesus, tai be abejo, toks yra asociacijų darbas, tas yra visiškai suprantama. Ir visur taip yra.
Užsiminėt apie Kruonį, tenais buvo kalba statyti 5 bloką su turbina, kuri turėtų mažą žingsnį. Kaip vykdomas dabar šis projektas, kokioje jis yra stadijoje? Kol kas neklystu, pristoja, reikėtų kalbėti su Lietuvos energija, ten žemės dabar niekas nemačiau, kad kažkas vyktų. O šiaip ta perspektyva galimybės vis dar yra. Netgi mūsų nacionalinės strategijos priemonių planas pernai buvo pasirašant tą projektą. O dabar dar toksai klausimas apie tą, kaip ir bendrą visos Europos atsinaujinančių strategiją. Tenais yra tokia kaip numatyta vizija, kad sujungti visus generatorius į didelį tinklą, ten tarkim Šiaurės jūroje daug vėjo, pietuose Ispanijoje daug saulės. Kokia yra Lietuvos vieta visam šitame projekte, jeigu Kol kas šis dalykas yra labai teorinis, aišku, būtų puiku, jeigu ateityje tas įvyktų. Yra alternatyvos svarstomos jungti tiesiog vėjų parkus, vertinti dalyką daryti. Kol kas yra skaičiavimai, matavimai ir svarstymai, tačiau jeigu, sakykime, iki šiol, tai dabartinės direktyvos atsinaujinančių išteklių energetika buvo vystoma tikrai nesiekiant efektyvumo. Tiesiog pirmasis žingsnis etapas buvo užtikrinti, kad jų būtų daug ir pakankamai. Tačiau labai tikėtina, kad ateityje bus nueita to efektyvumo ir mažiausių kaštų keliu. Ir tada jau turės būti pradėta mąstyti apie tokius būdus. Kada tas atsitiks? Direktyva dabar nustato tikslus kaip 20-ųjų ir jau pradedame diskutuoti apie būsimus tikslus. Tai aš manau, su sekančia direktyva, su naujais tikslais jau bus daugiau to bendradarbiavimo numatyta. Nes dabar bendradarbiavimo pasakoma teisės aktuose labai glaustai, tokios galimybės yra. Tai yra, kada įsirengi projektus vykdomoje teritorijoje, jūs finansuoji labai primityviai apibūdina tą schemą. Arba tiesiog perki, yra galimybė taip pat vadinamą statistinį perdavimą, tiesiog perki statistinius vienetus, o ne pačią fizinę elektros energiją iš kitos šalies ir pas save ten nieko nedarai, jeigu neturi galimybių. Tačiau ateityje iš tikrųjų tie tinklai, tinklų koncepcijos yra kelios ir dar turės būti apsispręsta, kaip kuriuo keliu bus nueita. Nes viena koncepcija yra visiška paskirstyta generacija, kita yra energijos gamybos centralizavimas ir labai plačiu mastu. Mokslininkai dėl to taip pat nesutaria. Apie tolesnius siekius dabar rengiamas projektas vadinamas gairės atsinaujinančių roadmap iki 50 metų. Tai ko gero bus tas ambicingas dokumentas, birželį bus pristatymas taryboje, kuris parodys, kur Europoje toliau. Ir tada galėsim prognozuoti savo būsimus tikslus. Beje, kalbant apie priešpriešą. Verslas paprastai mato tą tikslą kaip galutinį. 20 metų susitariu, kad taip ir sustos. Tai reikia daryti greitai ir kuo daugiau. Valstybinis projektas yra trupučiuką kitas. Be abejo, tikslas turi būti pasiekiamas, bet to nesustos. Šito reikės toliau. Kuo toliau iš tikrųjų tikslas ambicingas, siekiam, bet technologijos supildo. Ir nuosaikiai siekiant, nebandant dvigubų viršyti per porą metų, tikrai galima sukelti mažesnius kaštus visuomenėje, negu būtų galima labai staigiai viską bandyti padaryti. Kodėl ne? Gali nustatyti 60 centų tarifą ir labai visi pastatyti, bet tą visuomenį padaryti, sunku pasakyti. Girdėjau tokio kaip pamastymai iš Europos Sąjungos pusės lygtis eina kalba apie elektros energijos gamybos decentralizavimą. Jūs minėjote, kad tik dėlite centrą. Yra dvi koncepcijas. Tas centralizavimas, ko gero, daugiau iš mokslo atėjęs. Tarkim, daug saulės Sakaroje, ten yra stovi elektrinė, visa Eurazija susijungta į bendrą tinklą. Teorinis dalykas yra, kaip tas praktiškai atrodo, kol kas iš tikrųjų skaičiuojama nemažai ir modeliuojama, kaip tas atrodys. Tačiau šiandien beveik visi teisės aktai kalba būtent apie decentralizavimą, nes tokiu atveju tu mažini nuostolius tinkluose, nes artėja dalyko prie vartotojų. Tai yra, iš tikrųjų, dvi kryptis, viena yra šiandien reali, tai yra decentralizacija, o kita yra tokia teorinė, kurie, galbūt būtų realiau 50 metų. Jeigu tai atsinaujinantis energijos išteklius yra labai parankus decentralizavimo. Viskas taip. Bet vis viena yra reikalingas kažkoks tam tikras bazinis tos elektros energijos gamybos generatorius
neišvengiamai dažnio palaikymas, aišku, pateikiamas kiekis turi būti paskirtas. Ir sakiau, ką mes veiktume žiemos naktį. Dar turiu klausimą, lyginant Lietuvos situaciją su kaimininėmis Baltijos valstybėmis šitame sektoriuje, kas yra panašu ir kas daroma skirtingai? Ar visos valstybės vadovaujasi ten kokiam Europos Sąjungos nustatytom normom? Visiems. Jūs kalbate apie Latviją ir Estiją, labai skiriamės. Estai, maža valstybė, turi pakankamai mažą elektros suvartojimą ir labai greitai plėtoja vėjo energetiką. Sekasi neblogai. Bet sąlygos, mūsiškiai turbūt vėjininkai pavadintų dviejų mirtinomis. Jie balansuojasi patys, tai perka tą energiją ir prekiauja rinkos sąlygomis. Ir parduoti kaip nori, gausi už parduotą priedą. Jokio privalomų supirkimo, tai nekristinės niekada nebuvo. Ir jokio balansavimo lengvatinio niekada nebuvo. Ten sąlygos yra tokios, jie daugiau pritaikė darbo modelį. Tokios atsinaujančios energetikos jie nelabai turi, nes ten jau bazinė generacija yra skalūnas, kurio dėja 16 metais reikės atstatyti. Išskyrus, aišku, jų planus, kaip ir bandas, nori, čia nebadėks. Latvija išskirtinis atvejis. Jie turi senas paveldintas didelis elektrinės. Praeitais metais, kada krito elektros suvartojimas, jie paskaičiavo balansą ir pamatė, kad yra pati žaliausia valstybė Europos Sąjungoje. Ką padarė? Iš karto nustojo skirstyti kvotas. Nusprendė, kad jiems žalios energetikos nereikia, nes jie žali. Tokia politika. O vat minėjote, Estijai sudarytos, tarkim, tokios mirtinos verslo sąlygos. Tiesiog jos tokios buvo nuo pat pradžių. Bet ir jie pradeda dirbti. Tenais tas verslas plėtojasi ir jisai kažkaip atsiperka, jeigu ten ta dalis didėja. Tai yra iš principo du tokie esminiai modeliai. Tai yra vokiškasis, kurį buvo bandoma perkelti, tik labai netiesiai gavosi į mūsų įstatymą, tai yra privalomas supirkimas, tave balansuoja, tai yra pasijungiai tiek elektrą ir gauni iš kiekvieną kilovatvalandę, nesvarbu sakyti, kuris geresnis ar kuris blogesnis, tikrai yra neįmanoma, abu jie turi privalumų trūkumą. Bet tokiu atveju, ar savikaina neišauga ženkliai kaip į didesnį tarifą negu rinkos kaina yra, tai iš kur tada uždirba verslas toje vietoje? Čia Estijos modelis? Taip. Nes tarkime... Jie priedą gauna fiksuotą. Atsistatė, tai yra, parduodi už kiek nori, tarkim, ar už 0 centų, ar už minus 2, ar už plus 20, tu vis tiek gausi plus 15 centų. Principas toks. O pas mus yra nustatytas tarifas ir tu parduodi už kažkiek, tau sumokas skirtumą, koks jis bebūtų. O kada buvo priimtas sprendimas, kokį modelį taikyti pas mus? Tarifas pas mus buvo istoriškai, jau aš bijau sumeluoti, ar nuo 2001 ar nuo 2002 metų. Tas pirmas elektrinės pasileido, tai buvo 2005-2006, kaip tai pirmas mažiausias. Ir taip ir liko ir dabartiniam reguliavime, galbūt dėl to, kad tas buvo įprasta, diskusijų buvo. Kuris modelis turėtų būti, iš tikrųjų buvo. Vėl susikirto daug interesų ir gavosi kaip gavosi. Pas mus toks daugiau hybridinis modelis dabar yra. Aš manau, pirmi taikymo metai parodys trūkumus. Pažiūrėsime taisyti, nes gali būti įstatymas blogas, gali būti dar, bet tai nėra kažkoks trūkas, kuris įgautas ir niekada nekeisi. Jeigu kažkas yra negerai su ta energetika, jinai nesiplėtoja, tai reiškia, daryti išvadas reikia keisti. O kaip dėl pasiūlymų iš asociacijų pusę susilaukėt konstruktyvių? Kažkokio tai konstruktyvaus dialogo? Labai įvairių, tiek konstruktyvų, tiek destruktyvių. Ir paprastai tiesioginiai pasiūlymai yra žymiai konstruktyvesni negu tai, kas yra skelbiama viešai. Pasėdint prie bendro stalo, pasišnekėti pavyksta. Aišku, viešinimas yra visai kitas dalykas. Čia yra politika jau. Čia yra vėlgi interesų užtikrinimas. Šiaip, iš tikrųjų daug ir gerų idėjų, nes, tarkim, teisės aktus rengiant nepraktikas būdamas su daug ar nematai. Ir tos idėjos pasiūlymai labai reikalingi. Aišku, jeigu mes ir stringam, pasiūlymą dieną po 100 puslapių, turiu visus kažkaip įvertinti. Bet aš manau, kad rezultatas nuo to yra geresnis. Nes sukadęs teorinę teisės aktą, tai niekada neslauksi gelį. O kodėl noriu paklausti, buvo saulės energetika, prasme, dabar anksčiau buvo pagal galingumą,
prasme kaino dabar pagal būdą integruotai paslaugą, integruotą. Ir taip. Pagal galimumą yra. Dvi eilutės išskirtos. Tai integruotos yra tik pačios mažiausios, o jau kitos yra... Tarkim dabar, aš turėčiau namą ar norėčiau 30 kW jėgainę, ar galėčiau čia ant stogo uždėti, tai neskaitys kaip stojo konkursas darymas. Tai tas tarifas, kuris trupučiuką mažesnis negu integruotos. 40. Bet dėl šiukšlių klausimą noriu grįžti. Čia girdėjau informaciją kaip vizija apie Švediją. Švedija labai gerai gyvena iš šiukšlių deginimo, patys didelę dalį šilumos ūkio energijos pagamina iš šiukšlių deginimo ir netgi kreipėsi į Italiją, į Neapolio miestą, kuris girdėjo skęsta šiukšlėse. Tai pasiūlymą mes visas šiukšlės nemokamai pasiimsim, tik duokit, mums žaliavos trūksta. Tokį buvo pamastymą, kodėl mes Lietuvoje mažiau tokio biznio nedarom. Pradžiai tai būtent mūsų elektrinė įsirengė, tada žiūrėsim problemą. Aš jokai šnekant, bet tiesiog aš neįsivaizduoju politinio fono, iš tikrųjų ir gyventojų atsilikimų, kuris kiltų. Na, visuomenė turbūt būtų pagraukus, jeigu davot, tai gal paskelbtų, nes kokia būtų žinutė. Mes statysime elektrinės tam, kad degintume kaimynų šiukšles. Vilniuje net apie tai nebuvo šnekama, bet to yra neįmanoma suderinti projektą. Ne, tiesiog kalbos apie šiukšles turi būti labai pamatuotas. Ir būtent tuose projektuose, beveik kaip ir atominės projektuose, labai svarbus viešinimas. Būtent kaip pasirinkti tikslinės visuomenės grupės, kaip kalbėti, tarkim, Fortumas Suomijoje turi labai patirtį, labai geri viešinimo pavyzdžiai. Nes netgi yra skirtumas, kaip tą elektrinę pavadinsi viešinimas, ar šiukšlių deginimo gamykla, ar kogeneracinė elektrinė, naudojant šiukšles. Tai yra tiesa. Turbūt Švedijos pavyzdys dar yra jų geografinė padėtis ir gyventojų tankumo klausimas. Didelė šalis gyventojų tankumas daug negu Lietuvos. Nėra tokių didelių problemų, kaip kažkur surasti tinkamesnį vietą tokiai gamyklai. Stovis dėl miesto jokių problemų. Ne, čia gal sąmoningumas ir mąstymas. Tas tiesiog turi ateiti, kaip ir patys visi žalumai, kaip ir energijos taupymas, turi keistis kartos ir turi mokytis. Tas nesigauna ir per 20 metų. O pas mus kažkokio tokio kaip bendros viešinimo politikos kaip ir nėra Lietuvoje. Kad būtų kažkokia organizacija, kuri matydama tą atsinaujinančių plėtros ir apskritai energetikos strategijos viziją, jinai pagal tai ir viešintų. Čia pas mus taip išimtas kretinys. Centralizuoto viešinimo aš niekur neįsivaizduočiau, nes kaip kuriuo aspektu pažiūrėsi. tą pačią strategiją gali iš visų pusių skaityti, tą patį įstatymą, tą pačią mūsų bendrą politiką žiūrėti ir kiekvieną kartą matysi kitaip. Vėlgi kokius aspektus įvertinti. Vis tiek skirsis tos nuomonės, bet aš nemanau, kad tai yra blogai. Vieni išiškina vienus aspektus, kiti kitus. Svarbiausia, kad tai nebūtų vienas kampas. Ar dar tas klausimų turėsit? Tai tada mes norim padėkoti paskaitininkui už tikrai labai įdomią ir informatyvią paskaitą. Labai dėkoju.